su Ramune jau? Ne visai atsakau. Aš noriu lasdas susirinkti mėgmaišį pakadėti pakuoti. Ką daryt? Ai, nesvarbu, mėgmaišį čia susipakuosiu. Pajudom. Sišalės, šlapė, sulaukia užkaus, judom. Automobilį. Atėjom į kaip ir slėnį, pasileidom nuo kalno. Neslydus akmenis. Ir gavom. Visie gavom. Bet taip va, ilsimės po kelią žemyn. Jeigu nebūtų, pabaigų visai būtų svoriai atėjo. O čia va tos vaikus poras laukia. Ryko hatą gelbėja. Na ką, į kelią toliau? Jo. Į lietų. Lietingą kelią. Toliau žygiuosiu. Vaizdas jau kitoks miške. Ne vis vieni tokie. Grįžom. Va, kas po vaikiosios nakties išmėgmaišę. Grįžt galima. Galima.